Labas vakaras, draugai. Startuojame su laivu apie stogus, kaip ir kiekvieną trečiadienį. Palauksiu, kad jūsų šiek tiek daugiau susirinks. Ir pradėsime. Išgeriu kavos. Gerai. Turime net jau 12 žmonių. Taigi, draugai, kalėdos artėja, to šventės visos artėja, nežinau, kaip šitas laivas, ar jisai čia bus jums įdomus, viskas priklausys nuo jūsų, nuo jūsų žiūrimumo. Tai aš čia dar 90 žmonių, gal biškai dar palauksim. O iš kokių šalių žiūrite, iš kokių valstijų, ar ten tos, nusišnekėjau, šalių? Šiaip labai būna įdomu, kai žmonės parašo iš tikrųjų iš kokių ten Norvegijų, Vokietijų ir panašiai ir panašiai. Tai va būtų labai įdomu išgirsti. O dabar, kol dar jūsų susirinks, galvoju, ką aš čia dar galiu padaryti apart kavos gėrimo. Ką aš galiu padaryti, palaukti, kol jūsų daugiau bus. Afganistanas. Nu, aš nežinau, Andriau, ar čia tikrai Afganistanas, bet tėvūnie. Tėvūnie. Ar čia šposas? O iš tikrųjų, jeigu Afganistanas, tai ką ten? Danį. O. Nu va. Ne, bet Andriau, rimtai, Afganistanas ar čia šposas? Gerai. Taigi, praeitą savo... Pradėsiu. Pradėsiu nuo prisistatymo. Esu Eugenijus Mačiukas. Norvegija, va... Mindaugas, labas, iš Oslo. Fainai. Esu Eugenijus Mačiukas, prekiauju stogo dangomis. Ir jau turbūt bus pusantrų metų, kaip darau laivus beveik kiekvieną savaitę. Man reikia čia išjungti garsą. Ir šiuose laivuose aš dalinuosi patarimais, patirtimi, ką pamatau, nufilmuoju, ką išgirstu iš stogdengių, statybų ir panašių visko, iš statybų. Praktiškai statybų, bet daugiausia viską, kas susiję su stogais. Tai šitas laivas, aš vadalinuosi, kas čia nauji esate, kad įsivaizduotumėt situaciją, atsakau į jūsų klausimus, kas susiję su stogais ir šiek tiek su statybomis. Bet ne viską žinau. Iš tikrųjų, yra apie stogus, ne viską žinau, apie plokščius stogus labai mažai ką žinau. Čia jau jūsų komentarų pasipylė, reikia jungti. Gerai. Taip, Švedija, šiandien Raimis atsukomus. Rimantas, Norvegija, Taivė gamykla. Va, Mindaugas klausė apie Taivę gamyklą. Iš tikrųjų, ir planavau apie ją papasakot, praeitą savaitę nedariau laivo, nes buvau Taivė gamykloje. Taivė gamyklos yra dvi, viena Liuksemburgė, kita Amerikoje. Bet iš tikrųjų Taivė, kas DuPointas, kuris gamina Taivė plėvelę, ten labai didžiulis koncernas ir jie ten daro nuo pašarų ir lašišoms iki daug, jie ten daro kaip koncernas, tas DuPointo. Bet jie tikrai su plėvelėmis į plėvelės žiūri atsakingai. Ir dar mes klausime, kodėl Liuksemburgas, tokia ten yra tikrai labai brangus gyvenimas tam Liuksemburgė, kodėl būtent ten pasirinko jie statytą gamyklą. Tai kaip supratau netiesiogiai, kad ten gera mokesčių sistema. Jeigu klystu, gal Šarūnas žiūri, gal pataisys manęs. Bet Europos centras ir visa kita, dar išgerti reikia. Taigi, praeitą savaitę buvau, kaip viskas vyko. Išskridome antradienį, ten buvome trečiadienį vakare. Buvo ten surinkti žmonės prekiaujantys stogais, statantys karkasinius namus, ten tokie atstovai firmo mūsų buvo turbūt apie 10. Kas dar? Taigi, trečiadienį iš ryto mus nuvežė su autobusiuku į gamyklą. Iš tikrųjų, galvojau tokį paviršutinišką, bus, kad toks paviršutiniškas pristatymas, parodys, štai čia gamykla, čia viniojasi ta plėvelė, papasakos kokie pusvalandį istorijos, kaip ta gamykla atsirado,
Nu, kaip esu buvęs tuose seminaruose, tai taip ir būna. Bet ne, ten iš tikrųjų 3 valandas. 3 valandas, kokias mums pasakojo apie įvairiausius mazgus, įvairiausius sprendimus stogo ir ten tiek daug buvo tos informacijos, tai aš galvoju gerai, kad neužtūsinom mes dieną prieš, nes ten nesugebėtum viso to suvokti, prisiminti, kai ta ką šneka. Ir dar anglų kalba. Pačios gamyklos man niekam neleido filmuot, vaikinukas vienas kolega pasiėmė, buvo turėjo fotoaparatą, tai iš karto jį paėmė apsaugą, paskui grąžino, fotikų neleido išsitraukti, lėktuvo režimas liepė iš karto įsijungti. Gamykla. I pati kamera, pati zona, kur buvo gaminamas pats tas Taiveko, jau jų ten jis kaip ir nėra jau užpatentuotas, bet slaptas receptas, mums nerodė, neleido ir ten ne visi gali įeiti. Tiesiog matėm, išeina plėvelė. Rulonai ten toniniai, ten nežinau kaip įsivaizduot, bet skardos rulonai 5 toniai, ką aš esu matęs, tai yra 10 kartų mažesni negu tos plėvelės. Tai aprodė, vinioja, kaip gamykla beveik pustuštė, viską robotai ten vežioja, žmonės tik tai keletas ant prie kompo, pastovi laboratorija, kurioje buvo ten tikrinamas tas kokybė ir va taip. Recepto Taiveko nesužinojau. Yeah. O toliau gerai praleidom laiką, iš tikrųjų, tai ką po to sekantį vakarą, trečiadienį į miestą, ketvirtadienį išskridome namo. Tai va tokia trumpa ta kelionė, bet pamačiau tai, kad išvada, kad jie labai rimtai iš tikrųjų žiūri į Taivek plėvelės tą visą kokybę. Ten pagal tai, kiek davė mums mokymų, kiek žinių, tai aš jau dabar visko ir neatsimenu. Realiai beveik nieko neįsimenu. Bet taip, gal užklausas viskas išlystų. Tai va, tokie, taip praėjo praeitą savaitę. Dabar 63 žmonės žiūri. Labai noriu pabrėžti, kad šitas laivas yra, esmė, esate jūs. Aš turiu pasiruošęs keletą klausimų, apie ką galim šnekėti. Galiu dar papasakot, bet realiai viskas priklausys nuo jūsų. Aš čia esu tam, kad atsakyčiau į jūsų klausimus. Laivas planuoju daryti valandą šitą, jeigu bus klausimų, net nedaugiau, nes paskui labai pavargstu. Ir ką aš dar norėjau pasakyti, kartais man neparodo jūsų klausimų. Tai jeigu neparodo jūsų klausimo Facebook'as, kartais ir aš pats pražiopsau, siųskite asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį, iš kurio aš dabar transliuoju laivą. Ir aš rytoj jums atsakysiu, atrašysiu, atskambinsiu į asmeninės žinutės, atsakau asmeniškai. Dabar pradedu skaityti jūsų komentarus. Mikrofonas tylus. Jisai reguliuoja šiaip tai garsą. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nu, šiaip man roto geras. Jo, iš tikrųjų, aš pastebėjau įrašuose, kad man reikia rėkti turbūt. Kad mikrofonas kažkaip tai tyliai mane duoda, nors čia gal Facebook'as, nes pagal daviklius visus. O, davai padarom eksperimentą. Žiūrėkit, aš va dabar šneku 1, 2, 3, va pastoviai į mikrofoną, kuris yra prisiektas. Dabar aš atseksiu. Ir tai bus mikrofonas, kuris ima bendrai aplinką. Ir parašykite komentaruose, ar dabar va, kai šneku, ar girdisi geriau, ar blogiau, negu su įjungtu mikrofonu. Ir aš dabar paimsiu vėl atgal, įjungsiu mikrofoną, kuris yra prie marškinių, ir mes nuspręsime, kurį variantą daryti. Į laikį. Štai, dabar veikia mikrofonas, kuris yra prie marškinių, ir kaip dabar garsas? Paskaitysiu jūsų komentarus. Gerai, o dabar per tą laiką dar pabandysiu atsakyti Ambrasu. Žiūriu, aš čia per daug krašte. Tai, ką mes čia darom, ne į tą pusę, o šitaip. Gerai. Evaldas, labas, rūki finera, kokia kokybė? Evaldai, negaliu komentuoti konkurentų produkcijos. Tai būtų neetiška. Neetiška, nenorėčiau, kad komentuotų viešai, negalint man apsiginti
diskutuoti mano kokybės, tai aš susilaikysiu ir nuo konkurentų produkcijos. Labas, Rolandai. Kaip visada linksmai. Taip, Mindaugas, šaulys iš Plungės. Sveikas. Koks optimalus namo dydis jaunai šeimai tavo nuomonė? Tai yra kiek kvadratų? Geras klausimas. Šitą klausimą aš jį man patiko. Aha, prie marškinių. Gerai, viskas aišku. Būsiu prie marškinių. JAV, balta juoda, iš JAV žiūri, dabar rytas, ar kiek kur, kiek dabar Amerikoje laiko. Tai dabar kalbant apie savo, apie jaunai šeimai. Aš pasidalinsiu savo istoriją, savo pastatytų namų. Jį pradėjau, kai aš jį pradėjau statyti, tai 205 kvadratų su garažu. Nu, visi sakė, kad per didelis, nesąmonė, kam to tiek reikia. Aišku, pas mane yra 4 vaikai. Tai dabar pas mus krūva sandėliukų, visokiausių. Kai projektuosite namą, padarykit maksimaliai sandėliukų, rūbinių, visokių drabužinių, nes garantuoju, užsipildys maksimumas. Pradžiai mums atrodė, kad tos drabužinės bus pustuštės. Manėm, kad garažas bus pustuštės. Dabar įsivaro 2 mašinos, garažas, jau žiūrim, kad nėra kur palikti šitos lauko baldų, kad jau jie jau netelpo, viskas užsipildė. Dabar aš turiu savo darbo kambarį, iš kurio galiu daryti laivus. Galiu čia aš dirbu, skaičiuoju stogus. Tai blemba, džiaugiuosi, kad pasirinkau tokį sąlyginai didelį namą. Nu, daug didesnio jau nereikia, bet 205 kvadratų 6 asmenų šeimai yra pats tas. Jeigu mažiau vaikų, tai tada galima sumažinti vienu vaiko kambariu, bet reikia darbo kambario. Darbo kambarys yra žiauriai gerai. Aš va galiu užsidaryti ir galiu su jumis bendrauti ir dirbti. Tai tokia mano subjektyvi nuomonė. Ir pas mus yra krūva katilinė didelė, kuri jau prisipildė. Viena drabužinė, sandėliukas, skalbykla ir viskas užsipildė. Bet užtat mes neapsikrovėm namų sekcijomis ir visokiais ten panašiom spintom. Ir tos, nors komodų yra, ir tas užpildėm. Žodžiu, daiktų šeimoje gyvenant, tai tikrai jų atsiranda labai daug. Ir dar vienas niuansas, tai aš nesuprantu, kaip gyvena žmonės kotedžiuose, kurie susideda tos daiktus. Kai yra šeima, 2 vaikai, standartiškai būna 2 vaikai, žoliapjuvė, kokie nors ten žirklės, kastuvas, koks grėbliukas, aš neįsivaizduoju, kaip taip galima gyventi. Bet kažkaip gyvena, kažkaip išsprendžia. Tai va čia taip aš pasompratavau. Gerai, einam prie kokio reikalo. Toliau, apie stogus gal kokio bus. Gal kokios informacinės medžiagos parsivežė apie sandarinimą iš gamyklos. Jo, pasiveržė. Ir man, aš čia turiu tos PowerPoint'us, kuriuos mums rodėm. Per prisektą geriau, aišku, supratau. Iš patirties, Evaldas. O ko čia klausė Evaldas? Gerai, kolegos. Rūki finera. Ne, nekomentuosim. Visai pamiršau, kad aš turiu PowerPoint ir galėčiau kažką jums parodyti. Gerai, tuoj pasižiūrim, kol užsikraus. Net 6 PowerPointai. Ir nepasiruošiau šito namų darbų. Galėjau šitus parodyti. Čia tai tikrai. Gerai, aš greitai praskrolinsiu, pažiūrėsiu, ką galima jums įdomaus parodyti tokio. Pasmigo. Ir kad aš pats atsiminčiau tos grafikus. Gerai, aš nedrįstu dabar labai, bijau neteisingai pakomentuoti esančius grafikus, bijau nusišnekėti, aš tą dalyką pasiruošiu, iš tikrųjų, va čia man geras namų darbas kitam laivui. Tai planuoju sekantį laivą padaryti dar sekančią savaitę ir aš tada iš tikrųjų apie tai ir pašnekėsiu. Čia siaubas aš čiaudysiu. Gerai,
Einu prie jūsų. Šitą PowerPoint'us parodysiu ir pakomentuosiu. Andrius klausia. Šlaitinis stogas garažui. Ką rekomenduotų metu? Šlaitinis stogas garažui. Ką rekomenduotų metu? Ką turbūt ką rekomenduočiau šlaitiniam stogui garažui? Tai kaip reikia derinti prie namo? Koks tai namo stogas, tai toks turi būti ir garažo. Aš nesupratau, ruberoidas ar kita danga? Ai. Ruberoido aš tai nežinau. Apie prilydomas dangas aš mažai nusimanau ir nedrįstu komentuoti. Bet ruberoidas skamba nekaip. Norvegija. Opa. Tai aš gal, Andriu, patikslinkite klausimą, nes aš nelabai supratau. Aš derinčiau prie namo. Ir viskas. Andrius, labas, primink, stogą padarė, taivik nupjautas ties laštakiu. Ir laštakis virš jo labai blogai. Taivik nupjautas ties... Buvo nesenai toksai klausimas. Ir aš šitą namų darbą jums pasiruošiau. Ir aš šiandien iš ryto išsiunčiau žmogui klausimą. Moment, nu... Plėvelė gali būti neįleista į lataką. Viskas gerai, oras bus, turi būti paduodamas per pakalimą. Tai dabar taip, pabandysiu atsakyti jūsų klausimą. Stogą padarė, taivek nupjautas ties laštakiu. Ties laštakiu. Nu ir gerai. Oras, mums svarbiausia yra paduoti orą. Tas yra labai svarbus sprendimas. Jeigu jis nupjautas ties laštakiu ir neįleistas į lataką, viskas yra gerai. Bet dabar aš tą progą parodysiu jums vieną piešinuką. Štai. Parodysiu. Šitą man reikia patraukti. Ar matosi, nesimatom? Ir dar. Pasižiūrim, ar viskas čia gerai transliuojasi. Gerai. Tai dabar... Einame prie piešinio. Piešinys yra štai čia. Va. Žmogus klausia. Sako, pas mane bus stogas. Čia yra stogas. Ir bus siena. Ir sako, kaip man įleisti plėvelę į lataką ar neįleisti. Nes siena bus štai čia. Jeigu aš teisingai jo supratau emailą. Ir jeigu neįleisi lataką, galbūt susidaręs kondensatas, galbūt įkris į sieną. Tai aš jau nupaišiau tokį piešinį, kaip aš savo daryčiausi. Štai čia yra gegnė. Pirmiausia klojasi mažas laštakis, tada ant jo užsikloja jau difuzinė plėvelė, čia butilu prisiklijuoja, kad nesitabaluotų. Ir vėliau dedasi antras laštakis, gaunasi plyšys tarp dviejų skardų. Jeigu čia atsiras kondensatas, jisai ištekės ant čia, jeigu nelašės į sieną. Aš esu už tai visą laiką, kad plėvelės neįleisti lataką ir paduoti orą iš viso ją čia užbaigti. Bet kadangi čia yra siena, tai čia yra biški padidinta rizika. Aš ir savo nedrįsčiau padaryti, jeigu čia apšiltinta siena. Taigi, čia yra antra lietskardė. Oras patenka pro šitą plyšį, kadangi čia yra dvi skardos nedifuzinės plėvelės traukimo metu, šitas neprisitrauks, neprisisiurps. O jeigu taivekas būna įleistas čia, nu taivekas ar kita difuzinė plėvelė ir šičia, traukimo metu jis gali prisiklijuoti. Ir tada nėra jokio realiai kvėpavimo. Tai štai, o čia yra stogo danga klasikas užsivalsuoja. Tai vat štai tokį sprendimą aš jam pasiūliau, kai yra stogas susijungia su siena. Gerai, grįžtam į eterį. Tai tikrai, Andriau, nėra blogai. Žiūriu, čia visai normaliai matosi. Aš matau tą vaizdą, man čia ekrane. Jūs matot mane 10 kokie sekundžių vėliau. Gerai, einam toliau. Labas, Mindaugai. Koks šildymas geriau karkasiniam namui? Ar oras, vanduo, ar dujos? Visų pirma, aš nesu šildymo specialistas, bet pasakysiu taip.
Šildymo sistema, kurią jūs pasirinksit, jinai nesusijusi su tuo, kokio tipo jūsų namas. Ar jisai karkasinis, ar mūrinis, ar skydinis, ar dar koksai nors, ar požeminis. Visa esmė nuo jo priklauso nuo sandarumo. Tai kuo namas sandaresnis, šiltesnis, atitinkantis aukštesnę klasę, tuo pečius gali būti silpnesnis. Kai dabar izodomo daro tos izodomo ten putplastis kartu su piltu, jie kaip ten papasakoja, tai dar iki šiol nešildo niekas to namo pas mane, tai šildymas veikia. Tai dabar toliau kitas klausimas. Tai su karkasas ar mūras čia esmės nesudaro. Toliau oras ar oras vanduo ar dujos. Jeigu neteina dujos, tada oras vanduo. Puh, nusišnekėjau. Pala, jo, jeigu neteina dujos, tai tada oras vanduo. Bet jeigu dujos yra šalia namo, tai aš dėčiausi dujas. Paskaičiuočiau. Bet, pavyzdžiui, šalia mano namo neateina dujos ir aš pasijungęs oras vanduo ir jis puikiausiai susitvarko su mano B klasės, turbūt, tikiuosi B klasės senoviškų namų. Man atrodo, kad 7 kW Panasonicas šildo ir grindis ir šildo šitą visą karštą ir karštą vandenį. Esu paskaičiavęs, 6 asmenų šeima, 205 kvadratų, pasiėmiau metų vidurkį, tai man namas kainuoja mėnesį 120 eurų. Paimu visų metų vidurkį. Tai čia yra visa elektra, viskas. Ten orkaitė šaldytuvas, šildymas ir panašus tokie visi dalykai. Tai va 120 eurų, 205 kvadratų, 6 asmenų šeima. Ar tai daug ar mažai, nežinau, bet jau kokiam gyvenu name, tai tokiam ir gyvenu. Bet pas mane tikrai nėra A-klasės namas. Tai vat toks būtų mano atsakymas. O kodėl pasirinkčiau dujas, jeigu jos yra šalia, dėl to, kad dujos visą laiką duos tą pačią energiją, tą pačią šilumą, nu, tą pačią kaloringumas, kilovatai, aš nežinau. Oras vanduo prie minus 20 veikia sunkiau. Jisai dažnai atitirpinėja ir nesugeba duoti tokios stiprios energijos. Ką aš tokiu atveju darau, aš išjungiu, kad jisai nešildytų man boilerio ir šildytų tik tai grindis. Nuo minus 15 aš neleidžiu oras vanduo pečiui šildyti boilerio. Dėl to, kad pas juos taip užprogramuota, kad jisai pirmenybė, aš šiandien nešneku apie mažai apie stogus, bet papasakoju, jisai pirmenybė duoda visą laiką karštam vandeniui. Ir jisai pilma pakaitina karštą vandenį, tada pasijungia į grindis, duoda į grindis ir tuo metu jisai apšala ir jisai turi nusitirpdyti. Tuo metu, kai jisai nusitirpdo, vėl mums prireikia karšto vandens. Jisai vėl grįžta prie boilerio, šildo boilerį ir paskui grįžęs po boilerio eina jau tada prie grindų ir žiūri, kad vėl apsišerkšnijo. Ir tada tas namas po biškį pradeda šalt. Tai nuo minus 15 aš išjungiu boilerį, duodu elektrą tiesiai, kad tenas šiltintų ir va taip ir pragyvenu tą, kiek čia, nu, maksimum mėnuo pas mus Lietuvoje. O tai, ar tai brangu, sakau, 120 eurų mėnesį. Tai čia su vasaros. Vasarą tai ten man jisai namas kainuoja 50 eurų. Žiemą ten būna ir 200. Man trauka 200. Pati šalčiausia mėnesį. Gerai, atsakiau. Haroldas, sveika. Sveiki, vienšlaitis stogas. Vienas aukštas, geras variantas. Šiltinti stogą patį ar lubas? Mhm. Lubos gelžbetoninės, perdengimo, sienos mūrinės, tada šiltinti perdangą, vienareikšmiškai perdangą, nes kadangi ten bus, papaišysiu. Gerai, čia turime namą, čia yra stogas, čia sienos, čia perdanga, sienos. Nu, įsivaizduojam vieną aukštą namą. Klausimas, čia yra gelžbetoninis, čia visiems paaiškinu, tai čia blokas perdengimo. Turbūt va taip, galima sakyti, betonas. Kur šiltinti, ar čia, ar čia? Čia, būtinai ant šito
ant šito viso reikalo, ant to betono, klokite vatą, poliuretanas, ten jau yra kitas klausimas, ekovata, ką norit, bet būtinai čia. Kodėl ne čia? Todėl, kad jūs, kai šildysite plus 20 norit namie, kad būtų kambaryje, jūs turėsite iššildyti betoną, iššildyti dar visą šitą va patalpą, jeigu jūs sudėsite čia. Jūs be reikalo šildysite visą šitą palėpę, kurioje niekas negyvena ir jūs sunaudosite per daug energijos. Tai viskas turi būti sudėta į šitą va vietą. Gerai, konkrečiai pasakiau. 100 žmonių žiūri. Labai prašau jūsų paspausti patinka prie šitos transliacijos. Galbūt jūsų pasidalinti, jeigu manote, kad tai yra vertinga. Galbūt jūsų draugams, giminėms, artimiesiems bus irgi įdomu ir jie užduos kažkokį klausimą, kurį aš atsakysiu. Tikiuosi atsakyti. Andrius, aš čia ir buvo mano klausimas. Pala, koks čia buvo klausimas? Andrius, supratau, tai aš Andriui šiandien parašiau emailą, jisai man šiandien. Tai dabar gerai, Andriu, mažas tas pasaulis. Ar aš atsakiau šitą, Andriu, ar atsakiau jūsų klausimą? Geras. Gerai, paraudonavau net. Einam toliau. Andrius. Garažas dviaukštis. Garažas dviaukštis. Mini... Man čia nesufokusuoja manęs. O, kaip iš arti rodo mane. Gerai. Visi spogai. Gerai. Dabar taip. Einam tada... Turi mane čia atitolinti. Tai va. Garažas dvi aukštis. Žiūriu, čia mane sufokusavo. Sufokusavo. Gerai. Garažas dvi aukštis. Mini kotedžiukas. Mini kotedžiukas. Nuolydį planuoju nedidelį. Nebus pakalimo. Vietoj jų parapetukai. Nuolydis į vieną pusę apie 12 metrų. Ilgas šlaitas. Neišsirenku dangos. Kas geriau? Šiferis? Šiferis 3D raudonas ruberoidas. Skarda arba PVC. Patikslinau klausimą. Andriau, tada klausimas toks. O koksai nuolydis mažas? Jokiais būdais ne šiferis. Toliau. 3D raudonas ruberoidas. Aš tokio nežinau. Skarda arba PVC. Tai dabar taip. Jūs turite pasirinkimą tarp skarda. Jeigu žemas nuolydis arba skarda. Arba prilydoma stogo danga. PVC arba ruberoidas. Tarp jų dviejų aš negaliu pasakyti skirtumą. Jeigu 12 metrų, kad nebūtų jokių ten užbėgimų, visa kita, rekomenduoju tada klasikinę stogo dangą, ištisinę. Tai jos kainos, įmesiu kainas, stogo dangos, plieniniai stogai. Čia reikia klik arba valcuojamo klasiko. Galbūt pigiau bus valcuo klikas rezultate, nes darbas bus pigesnis. Tai rekomenduoju klik klasiką arba prilydomą stogo dangą. Dabar kas pigiau, aš nežinau. Jeigu yra nuolydis žemesnis negu 7 laipsniai, tada tik tai ruberoidas arba prilydomas stogo danga. Aš čia ruberoidu pavadinu visas prilydomas stogo dangas. Jeigu žemiau negu 7 laipsniai, tik prilydoma. Jeigu yra 7, 8 arba dar ten 10 laipsnių, tada klasikas, klikas arba valcuojamas. Valcuojamas yra geriau, sandariau, bet čia garažas. Nu, gal jam ten tiek daug ko nereikia. Ir rekomenduoju pirkti ištisinį. Ištisinio atvežimas kainuoja 300 pm plus PVM. Kodėl toks brangus? Nes užsakomas fūra specialiai, iš Latvijos važiuoja fūra ir tada tik tai reikės dar ir rankom išsikrauti. Tai kas pigiau, aš nežinau, kas paprasčiau, klikas klasikas gana paprastai montuojasi. O kiek kainuoja prilydomos stogo dangos, aš nežinau tų kainų. Gerai, tai vat kaip ir atsakiau tą klausimą. Jokiais būdais ne šiferis. Ant žemo nuolydžio šiferį aš dėčiau nuo 20-25 laipsnių. Nemažiau.
Taip, kolegos, iš tikrųjų šitą laivo įrašą aš paliksiu Facebook'e, jeigu manęs čia ką nors Facebook'as nesupulios. Taip pat aš padarau, šitas visas laivas yra įrašinėjimas į mano kompą ir aš padarau paskui įkeliu į stogo dangą puslapį YouTube'e. Tai ten ir garsą aš pataisau ir ten jūs galėsite prasistumti, tai aš manau ryt po ryt įkelsiu ir į YouTube'ą. Matau, čia užtaginat. O kaip YouTube vadinasi, tiksliai, kaip YouTube vadinasi, įmėsiu kanalą, nes ten yra visų laivų šitie kopijos, įrašai. Ten daug visko pridėta iš tikrųjų. Aš įmėsiu jums nuorodą, galit pafollowinti, kaip ten vadinasi, šitą YouTube kanalą. Taip, čia yra YouTube kanalas, kuriame bus įkeltas laivo įrašas. Toliau einam. Kokį patartum stogo... Darius. Beje, labai svarbus momentas. 100 žmonių žiūri. Kartais man neparodo jūsų klausimą. Ir kartais aš pats pražiopsau, dėl to labai atsiprašau. Tai jeigu aš neperskaitysiu jūsų klausimą, jūs realiai matote, ką aš matau. Ir dar nepaskrolinau čia iki apačios. Tai gal naujų klausimų, va čia dar irgi prirašyta. Tai jeigu neparodys man Facebook'as jūsų klausimo, tiesiog matot, aš skrolinu ir neparodo jūsų klausimo, siūskit jį į stogo dangą puslapį, iš kurio aš ir transliuoju. Beje, aš kviečiu palaikinti iš tikrųjų šitą stogo dangą puslapį, iš kurio darau šitą laivą. Čia aš nekuo pagrindė apie rodau video filmukus, 3 filmukai ir vienas laivas. 3 filmukai į savaitę ir vienas laivas apie stogus, pagrindė statybas. Gerai, o dabar einu prie jūsų klausimų. Labai faina, iš tikrųjų, kad rašot komentarus ir klausite. Tai tada kažkaip tai nemėgstu aš pasileisti čia kokį kamerą ir daryti šitą webinarą. Man įdomiau atsakinėti jūsų gyvus tos klausimus, gyvai su jumis bendrauti. Gerai. Kokią patartum stogo dangą dėti, kad ateityje galėčiau ant jo uždėti saulės elektrinės modulius, kuo mažiau pažydžiant stogą. Klasikinė valcuojama stogo danga. Kodėl klasikinė valcuojama? Todėl, kad tie laikikliai montuojasi ant siūlių. Ir jie prisispaudžia. Klasikos parodysiu, kaip jisai atrodo, kad būtų aiškiau. Žiūrime puslapį. Tuo įjungsiu jums, parodyt štai čia. Klasikinis stogas. Yra dviejų tipų. Užvalcuojamas klasikinis ir užspaudžiamas. Aš ant užspaudžiamo klasiko, ten yra klikas, užsispaudžia. Charakteristikos. Aš ant jo bijočiau tas siūlė, nu aš bijočiau dėti didelį svorį. Matot, va štai čia šitie laikikliai, jie prisispaudžia prie siūlės. Lygiai taip pat tie laikikliai prisispaustų ir ant jų, arba jeigu jau tas gamintojas neturėtų, tai galima visą laiką va paimti sniego užtvaros laikiklius, šitus va vamžius, ir ant jų, atsiprašau už rusišką žodį, prisabačinti kaip nors ant šituo viršutiniu vamžiu saulės kolektorius. Kas toliau prasidurs? Nu, reikės prasidurt vieną skylę tiems, keletą skylių tiems vamžiams, bet yra guminės tarpinės, kurios tai ir išsprendžia. Ir šita siūlė yra užvalcuojama, laikiklis yra paslepiamas, nu, ten daug tvirčiau laikosi, negu, o vat taip atrodo tas pjūvis klasikos, jis vat pradžiai toks, jis sunkiau montuojasi. Vat taip pjūvis atrodo šitos klasikinės stogo dangos. Kodėl neprilydoma stogo danga? Todėl, kad prilydoma stogo danga, jeigu bus, ją reikės subadyti laikikliais. Laikikliai, kiekvienas laikiklis turės į kažką įsitvirtinti tas lentas, tai ten bus krūvas kelių. Krūva varžtų prasukta, kad ir ta danga būtų guminė, prilydoma, užklijuojama, bet tai tikrai nebus tokia sandari, kaip valcuojamas klasikas. Dar parodysiu. O dabar, o kodėl neklikas klasikiniai stogai? Einame dar, grįžtame prie klasikinių stogų. Yra klikas. Nu, man tai jisai ant jo bijočiau dėti. Paspaudžiam. Kliko siūlė.
Va čia. Matot, yra toksai vadantukas. Ant jo užsikabina kitas lapas. Ir dabar, jeigu aš ant šitos vasiulės bandysiu prikabinti kažkokį ten tą laikiklį, jisai labiau susispaus, galbūt susitraiškis. Nu, šita vieta yra per daug silpna saulės kolektoriui. Tai yra mano subjektyvi asmeninė nuomonė. Einam toliau. Geras klausimas, iš tikrųjų. Nestandartinis, geras klausimas. Reikia atsigert. Net nepajutau, kai praėjo 36 minutės laivo. Taip. O jei stogą šildžiau 5 cm prieš vėjinę, tada 2 po 10 ekstra, garo izoliacinė ir tada 5 cm ekstra. Ir 100 mikronų garo izoliacinė plėvelė, viena, tada 5 cm 5 cm vatos ir dar 100 mikronų, 2 garo izoliacinės plėvelės. Aš papaišysiu, ar aš teisingai supratom. Ne, čia nėra blogai. Aš tik tai gal sakyčiau, ar ne per mažai vatos. Dabar taip, yra gegnės. Papaišau, oi, čia sal paišau, o nejungiau ekrano jums. Gerai. Skaitau, kaip padarė Andrius. Turime gegnių pjūvį. Čia yra difuzinė plėvelė. Nu, jisai pavadino tai prieš vėjinę, bet tai turbūt turi omeny difuzinė plėvelė. Tai yra viršus. Čia yra stogas, čia kambarys. Oi, nerodo. Aš čia per daug plačiai. Tada jisai šildžiau, jei šildžiau 5 cm. Ai, čia prieš vėjinė vata. Labai gerai. Čia 5 cm. Tada 2 po 10. 10, 10, ir tada 5 cm parok ekstra, tada vėl 5 cm, tai mes čia turime 20-30 cm, jau gerai, ekstra ir 100 garo izoliacija, po ši čia eina, ai, tai čia užsibaigė garo izoliacinė plėvelė, tada 5 cm ši čia, ir tada dar viena. Nu, dar taip nesumatęs, su dviem garo izoliacinėm. 30 cm gerai čia, normaliai. Bet kad čia būtų garo ir čia, šiaip tai čia nededa, blogiau nebus. Aš čia nematau problemas. Teoriškai galima sakyti, kas man šitoje vietoje, jeigu čia jūs padarėte su dviem garo izoliacinėm plėvelėm ir šitą vatą uždarėte iš abiejų pusių, plėvelėje, man kažkaip tai neramu, jeigu jinai praleis kažkiek drėgmės, jinai negalės išsigarinti ir jinai gali drėgti. O gal negali drėgti? Va štai šitas klausimas, ką aš čia įjungiau? Ekraną savo rodau. Paišimas. Va, dar pasikartosiu. Jeigu va štai ši čia yra garo izoliacinė plėvelė ir čia, ir šita vata yra čia uždaryta. Nelabai man tas dalykas dabar patinka. Aš taip dar taip nesumatęs. Reikėtų, nes garo izoliacinė plėvelė gali praleisti molekulinėme lygyje vandens molekulės. Ten eina labai maži kiekiai, į 200 kvadratų yra stiklinė vandens. Kas mane neramina, kad jūs pasakėte, kad čia yra 100 mikronų. Tai jinai gana plona. Tai jinai gali praleisti drėgmę ir gali čia drėgti. Kodėl galėtų drėgti, jeigu, dabar aš garsiai galvoju, gali drėgti, jeigu susitiktų, čia atsirastų rasos taškas. Bet per tokį atstumą rasos taškas nesusidaro. Matau, kad žiūri Šarūnas, taivė, kad stovas gal esi galės pakomentuoti, o gal aš netaip supratau, nes aš dar tokio dalyko nesu matęs. Nežinau, nedrįstu užgarantuoti šito atsakymo. Gerai, einu toliau.
Mantas klausė, sveikas, kodėl gegnės pradėjo kraipytis ir čerpelės pradėjo eiti šaibom, o tik metai praėjo. Meistras dėjo, aš įtariu, kad jūsų bloga nusipirkote prastą medieną. Jeigu medis kraiposi, turbūt jisai buvo tuo metu labai šlapęs ir džiūdamas jisai juda ir kraiposi. Ir čerpelės eit šaibom. Nežinau, kuo tai gegnė susiję su čerpelėm. Ką daryti, nežinau. Čia nesusiję su žmogum, čia daugiau su meistru, su turbūt kraipimasis, tai daugiau susijęs. Medį sulaikyti ten neįmanoma. Tai dėja, teks palaukti, kol jisai tas išdžius medis ir susustos. Andrius, visada pas tave konsultacijos. Gerai. Čia turbūt apie šitą piešinį. Gerai, einam toliau. Gintaras. Sveikas Eugenijau. Ką teko girdėti apie sistemą Z-Lock? Nieko nežinau, nieko negirdėjau, nedrįstu nieko sakyti. Labas, Erikai. Taip, labas, Valdai. Taip, Žemaitis Vladas. Matyta profilio nuotrauka, kažkur tai jau dažnai komentuojate, aš jau jūs atsimenu. Gintaras Vasiliauskas su Z-Lock viskas ok. Ai, čia ok. Yra pilnai paslėpiami varžtai, tai yra varžtai lieka po danga. Labai gražiai susimontuoja ir jo gaminama išskirtiniai tik Thyssen Group arba Arcelor metal skardos. Pardavėjas ne vieną tokį kliento atsiliepimą teigiamai. Nu, ok. Andrius, man. Čia mes šnekamės. Kai dabar imu daug temų, tai aš jau dabar neatsiku, apie ką mes šnekamės, apie ką komentuojame. Bet ok, einam toliau. Gintaras Vasiliauskas. Pats šiandien pradėjau dėti sistemą, gal ir nieko, bet pati skarda tai siaubas. Šnekama apie tą Z-Lock, a ne? Gerai, įvedam į Google pasižiūrėt, kas tas Z-Lock. Einame į mano naršyklę ir tuoj pasižiūrėsime visi kartu. Kol užsikraus, žiūrim. Z-Lock stogas, rašo. Ai, čia kažkokia blecho, čia konkurentų produkcija. Nesusidūriau, matau, čia slėpiami varžtai. Tegul meistrai pakomentuoja, nes aš nedrįstu, negaliu. Nedrįstu ir negaliu. Gerai. Važiuojam toliau. Viskas. Dabar taip, draugai. Daugiau komentarų nematau. Manau, kad... ką aš čia dar norėjau papasakot? Jeigu jūsų komentaro man neparodė, prašau, atsiųskite tai į stogo dangą puslapį ir aš asmeniškai jums atrašysiu, atsakysiu. Ir tą progą iš tikrųjų aš pasižiūrėsiu, ar Facebook'e yra žinučių. Nes kartais per laivą atsinčia. Tai jeigu dar yra žinučių, aš jums atsakysiu. Žiūrim, kraunasi. Aš anksčiau bijodavau šitų tylos minučių, kai neturi ką pasakyti per laivą. O, kažkoks klausimas. Vaidotas. Sveiki, ką galvojate? Vietoje gegnių dėčiau dvitėjinę sinę. Yes. Galvoju, kad viskas tvarkoji. Bet, Vaidotai, aš rekomenduočiau pačiam nespręsti konstrukcinių dalykų. Jeigu jūs esate architektas, konstruktorius, tada viskas ok. Bet tokius konstrukcinius mazgus, gegnės, dvitėjinės sijos ir kitos konstrukcijos aš palikčiau spręsti konstruktoriam, architektams, vat tiem žmonėms, nes čia nėra blogų. Statybose aš manau, kad šiais laikais jau nėra blogų statybinių medžiagų. Yra tik tai blogas jų panaudojimas. Tai jeigu jūs neteisingai panaudosite, gali būti problemos su stogu arba jūs galite permokyti. Tai vat dėl to reikalingi visą laiką skaičiavimai, kuriuo aš, pavyzdžiui, negaliu atlikti, kaip
skaičiavim, nu, konstrukcijos skaičiavimai. Dabar matau, yra atėjęs laiškas. Sveiki, mačiau, atliekate su, tai gal galite patarti šio klausimu. Yra senos statybos namas. Namas medinis ir apmūrytas, su oro tarpu. Kaip žiūrite iš šio oro tarpo užpildymą polistirolo granulėmis? Ar užteks kvėpavimo ir ar nepradės pelyti medinos sienos? Gal esate su to susidūręs? Geras, Gediminai, klausimas. Aš asmeniškai nesusidūręs, bet aš filmuoju šitą Edvardą Galvanauską, Izodom atstovą pasyvių namų. Ir mes daug, jam šitų klausimų labai dažnai užduoda, iš tikrųjų. Ir dar mes čia diskutavome su poliuretano putų atstovais, atstovų specialistų užvakar. Žodžiu, to visi specialistai sako, kad to plyšio užpurkšti negalima, nes jūsų medis nekvėpuos ir ten pradės pelyti. Ir ten nei ten šitais granulėm kokiom, tai nei ekovata, tas plyšys turi likti. Toliau galima bandyti apšiltinti išorinį sluoksnį, bet reikia labai gerai paskaičiuoti ir labai gerai apspręsti tą viršutinę konstrukciją, kad nepadaryti per didelės oro cirkuliacijos, jie sumažinti, žodžiu, ten daug reikalų. Bet į tą be reikalų, ta prasme, skaičiavimo prasme, konstruktorius, architektas gali paskaičiuoti, kiek reikia išorinį sluoksnį apšiltinti ir kaip su tuo, kiek reikia papildomai apšiltinti išorinį sluoksnį, kad nesusidarytų rasos taškas ir tas plyšys liktų, nes jisai reikalingas ventiliacijai. Ir dar kaip ten uždaryta mazga, nes ten irgi, jeigu bus per didelė cirkuliacija oro, irgi bus blogai. Beje, dabar jau kalbant apie problemas, susidūriau su tokia situacija. Jungsiu save, kad matyčiau. Taip, matau klausimą, Rimvydo atsakysiu. Iš tikrųjų, dažnai skambina žmonės ir iš kitų miestų. Iš tikrųjų, skambina, klausia, ką daryti. Statybininkai, bet nusipirkau kotedžą, bėga per stogą, per kaminą, per sieną. Ką daryti? Sako, kad statybininkai ateina, sutvarko, po kažkiek laiko vėl pradeda bėgti. Ir kaip čia dabar man žinot, kad jie tikrai kokybiškai užtaisė. Aš šnekėjausi su advokatais ir jie man patarė tokį dalyką. Kaip galima daryti, jeigu jau neįmanoma susitarti su statybininkais. Kvieskite notarą, kuris užfiksuotų problemą. Ir kad tai vyktų tais teisinis problemos data ir kokia ta problema. Įsivaizduokit, jūs įsikviečiat notarą, jis užfiksuoja problemą. Statybininkas pataiso broką, atseit pataiso, ir paskui išlenda dar vienas brokas. Arba neišlindo tas brokas. Arba, bet kaip čia sumodeliuoti tą situaciją? Sakykime, išlindo dar kartelį. Jūs vėl išsikvečiat notarą, vėl užpilote. Gal iš pirmo karto net neverta, iš antro karto. Jeigu pirmą kartą pataisė broką, antrą kartą jis vis tiek išlindo, tada kviečiate notarą, jis užfiksuoja, kad jau ten problema ir jūs jau nepasitikite to statybininku. Nu ir sakykime, praėjo garantinis laikotarpis, 10 metų, 5 metai, sakykime, paslėptiem darbam, kiek ten, 10 metų, praėjo garantinis laikotarpis ir pasirodo, kad blogai patvarkė ir tas vanduo ten nustogo, vis dėlto toliau tekėjo jūsų sieną ir ta problema išlenda po laikotarpio. Jūs jau turite notaro užfiksavimą, kad jisai blogai tai pataisė. Nežinau, ar aš čia ryšliai išsireiškiau. Neryšliai. Žodžiu, jeigu išlys problema po garantinio laikotarpio, jūs turėsite notaro įrodymą, kad buvo taisyta ir nepataisyta, ir jūs galėsite teisiškai bandyti pasiimti kompensaciją. Nesu aš tų teisinių reikalų specialistas, neteko man dar su to susidurt, bet pagalvojau, blemba gera mintis. Tikiuosi aš ryšliai, supratot mano mintį. Jonas Stankus, sveiki, poliuretano putom pučia užsienį tik angarus. Kodėl Lietuvoje ir kas sugalvojo nesąmonę šiltinamus gyvenamus? O,
Stiprus klausimas. Nežinau. Galbūt galima. Galbūt šiaip tai, kai aš irgi va čia aš pradėsiu filmuoti poliuretano putų firmą. Tuoj pasiimsiu vizitkę, kad nesumeluot kokie. Kur čia yra mano? Pasakysiu atvirai, pradėsiu filmuoti termo projektai, jų daryti jiems tos reklaminius filmukus, tokius kaip aš darau stogo danga puslapyje. Tai, blemba, aš pasiklausiau ten, tai rimtas specialistas, direktorius šitos firmos, ir aš tai tikiu, kad jie gali būti kokybiški, bet diskutuot man trūksta svorio. Jeigu tai būtų negalima, tai būtų tikrai uždrausta. Pagalvokit logiškai. Poliuretano putos yra didžiausias konkurentas parokui, rokvului, knaufui, vatoms, izoveriui. Šitie didieji gamintojai galėtų susivienyti, įrodyti, ištraukti į viešumą, kad poliuretano putos yra blogai ir reikia jas uždrausti. Jie tikrai turi tam pinigų, galių ir visus įrankius. Net gali padaryti taip, kad mane pasamdyti ir gerai tokį kaip mane. Ir aš ten ištraukiu ir va, žiūrėkit, poliuretanas, va, ten nuodingas, blogas, drėksta ir kažkas ten blogo su juo darosi. Jis netinka namams, bet jie to nepadaro. Tikrai, tai aš manau, kad iš esmės poliuretanas nėra blogas, bet yra neteisingas jo panaudojimas, neteisingi montavimai. Žinau, pasakoja, kai būna supurškia poliuretaną, jis į difuzinę plėvelę išpučia į viršų, kad neįsirėmė iki gribėstų. Tai gali būti blogas jo panaudojimas, gali būti parinktas nekokybiškas. Žinau, kad jį sužinojo visai nesenai, kad jį ten net Latvijoje maišo, net Lietuvoje galima pasidaryti poliuretaną. Tai tokių dalykų turi būti kokybiškas poliuretanas. Ir kas dar turi būti? Turi būti kokybiška įranga ir turi būti kokybiškai profesionaliai dirbantis meistrai. Taip pat štai Termo Pro, aš su jais kai bendravau, pareklamuosiu, a man negaila. Aš sakau jums tiesiai atvirai viską, žinot. Termopro.lt. Aš filmuosiu jų objektus, papasakosiu daugiau apie juos, aš pats daug kas iš tą progą sužinosiu. Tai kai bendravau su įmonės direktorium, tai jisai mačiau, kad tikrai jisai yra savo srities profesionalas ir turi visus atsakymus į klausimus, kuriuo aš dabar nesugebėčiau atsakyti. Gerai, einam link pabaigos. Šarūno atsakymas Rimvidui. Rimvidai, galimas variantas, bet jūsų konstrukcijoje lauko pusė yra mažai laidi garui, tad tektų montuoti kintančius SD vertės garo izoliaciją. Aha. Būtų tokia konstrukcija. Vidaus apdaila, oro tarpas bent 20 mm ir išmani garo izoliacija. Ujojojojoj, ne tą paspaudžiu. Davai, išnyk. Kaip čia šitus man... Izoliacija. Vata, poliuretano, putos, OZB, vis. Gerai, čia ilga tema, sudėtingas klausimas, ne visiems bus aiškus, bet Rimvidas, manau, gauna labai kokybišką atsakymą. Ok, ir jisai padėkoju. Darius. Labas, Dariau. Gerai, viskas. Pažiūrim čia. Ir mūsų... Turbūt bus mūsų prieš paskutinis susitikimas bus viskas. Tuoj pasižiūrim, ką čia krauna, nekrauna. Kai darau laivą, būna labai lėtas internetas. Ir tada lauki, kol užsikraus. Ai, jeigu mes pradėjome apie Taivek produktus, aš tai pareklamuosiu. Va čia yra mano Taivek e-shopas. Čia galima online užsisakyti Taivek produkcijos, bet dirbu tik tai su premium gaminiais. Softu ir solidu nedirbu. Gerai, pasižiūrim čia. Viskas. Ačiū draugai, kad žiūrėjot. Ačiū
šitą žiemą, jau turime žiemą, liko dvi savaitės, du savaitės, jo, kiek čia tu val, 12 diena, 12 diena, grubiai, dvi savaitės iki švenčių. Ir mes gana produktyviai praleidome 55 laivo minutės. Tai ačiū Jums, kad žiūrėjote, ačiū, kad klausinėjote. Jeigu kils daugiau klausimų, nerašykite komentarų, nes aš ten po to jau jų neskaitau. Siųskite asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį, iš kur aš ir transliuoju laivą. Ir pasimatysime sekančią savaitę, aš pasiruošiu namų darbus su PowerPoint'ais ir atrinksiu tokių įdomiausių vietų apie difuzinės plėvelės ir pasidalinsiu tuo su Jumis. Ačiū Jums ir iki pasimatymo. Ką čia spausti?